9 valandos. Išmiegojau, o galvojau, kur palikti baidarę, tai vietoj to užstumimo į tą įlankėlę aš prastūmiau į tenais į krantą. Nelabai matosi, gal biškį kažkiek matosi baidarė. Išsitraukiau baidarę. Dar naktį prabudau, kad čia niekas nieko. Atsakė Hebra, nu čia, kad vokietis imtų baidarę, tai tikrai mažai šansų. Aišku, ten kitų tautybių rasių tai gali, žinai, bet šiaip tai gan saugu. Tai va dar Hebra man užvežė bananų, čia dar maisto yra. Na, rūbai. Oras geras, vandens turiu dar, va, užvežė Hebra irgi. Kol kas tik vandens tik man ir trūksta. Šiandien nelis ir to biškilis. Šiandien planas, susipakuosiu viską, pasiemu elektroniką, pasiemu rūbus ir Viktorija prilieks mane paims. Jis čia gyvena kažkur netoli, sakė. O aš baidarę įstumsiu va į šitą įlanką. Čia vanduo teliuskuoja, įstumsiu, gal dar pririšiu prie kokio medžio. Nu ir viskas. Ir mano baidarė taip kaip ir su daiktais ir gulės. Nieko kito čia labai neprigalvosi. Pasiėm tik būtiniausias, pasiimsiu laptopą, tai va, iš Viktorijos pavauksiu truputį interneto. Vis tiek susitaupo va, geras gigabaitas. Susimontuosiu, nežinau, gal po to į miestą. Žodžiu, šiandien laisvadienis, Hebra, šiandien laisvadienis. Vakar žiūrės smagiai pagrilinom, bet jau ten net nieko nefilmavo, tik porą taim lepsų įdėjau, nes jau ten buvo ir juoko, ir šnekų. Ypač kai Saulius ir Airidas ir Viktorija iš skirtingų kraštų, tai o dar vokietiečių viskas, tai ten savų bairių irgi prisigalvoja, aš toks tik tais, klausau pusę, nesuprantu, kas vyksta. Tai jo, smagiai vakar pasibuvom, o šiandien toks kaip ir oficialus laisvadienis. Palsėsiu, užvalgysiu, kepsnių dar liko, tai jau čia reikės išsikepti. Ir jo, tikėkime, kad mano baidarės po to niekas šiandien nepaims. Nu viskas, baidarę pririšau, užkabinau už kelmo, turėtų būti gerai. Laikykis. Hei, hei, aš ready. Einam. Varom, dar čia biškį daiktelį turėsiu. Prisirinkau. Šį pirmą kartą, kada reikėjo tiek iš baidarės įsitraukti svarbių daiktų. Nu, nebloga, tu čia kibiriuką nusišovus. Ką tokia? Kibiriuką. Aš visas mašinas kibiriukais vadinu. Tai čia tavo studentinas, ane? Kaip studentinas? Fancy? Čia ne studentinas, šiaugau. Barakas? Ne, čia ne kaip... Čia ne kaip barakas. Nes čia yra privatus, to pasime, čia... Privatus barakas. Čia neužimera barakas. Bet barakai. Yra. Čia yra barakas. O, dabar visi vlogai pamatys tavo bardaką. O ne. O ne. O ne. Nice, nice. Eik tu savo, čia visas laundžas. Jo, čia pasdariau šiais metais. Paletės išnaudojai. Tai čia visi aplinkui skundikai gyvena.
Ne, čia negyveno skundikai. Ne? Čia galima susitarti, dabar sinaržinti. Aha. Čia grupė, pavyzdžiui, galima, aš jam patik užmausim iki dviejų nakties. O jo, jo, gerai. Aha. Ir nieks neskundžia. Čia net, ne, vieną kartą buvo policija, nes susimušė čuvakas su pana čia kažkai. Nu, aišku, aišku. Sen neblogas toks barakėlis. Nu va, aš žmogus paprastas, tik tai jis gauna 220 ir pradedu ją vokti. Vienas parbankelis kraunasi, jisai užsikraus, uždėsim antrą. Tada drono baterijos kraunasi, pultelis drono kraunasi. Tada du powerbankai kraunasi, šitie užtruks. Ir finale man reikės dar pasikrauti telefoną, laptopą ir viskas, kaip ir viskas. A, ir dar kameros baterijos, tai jų čia nais irgi pas mane yra. GoPro, Canon'o ir tada bus tikrai viskas. Žodžiu, vagys esu. Ne, dar kadangi vakar grilinom, bet ne viską sugrilinom, tai šiandien pusryčiam BOOM! Kepsniukai! Čiu! Kokia ten mėsa? Kiaulė. Kiaulė? Gerai, kiaulė gerai. Širška. Tadam! Tadam! Gerai. Reikia šaut. Garnyro yra piški. Cheers! Nu viskas, vlogelį sumontavau. Viktorija, kadangi moksliukė, studijuoja mediciną. Tai jai dar reik mokytis. Aš dar pasėdėsiu prie social truputį, PayPal ir kitų bairių. Daug ką užsikroviau. Dronelis pilnai užkrautas, visos baterijos užkrautos. Šinais jau irgi į pabaigą. Viskas, žodžiu, ir į vakarą varysim miestą. Įmanoma kažkur pakelt droną? Kažkur nuo upės. Arba pakrašty. Jo, ten, kur netoli nebuvo iš to parko, galima. Kažkur žinai, kad nuo šaliau. Po to aš čia nenoriu baudų mokėti. Nes žinau, kad Vokietijoje tai šiaip būtinas kažkoksai lipdukas ant drono, kur su tavo kontaktais, e-mailu ir panašiai. Jo, jo. Taip, policija gali tave susistabdyti, sakyti, nuleis droną. Ir jeigu tas lipdukas bus, tai šiaip kaip ir visai nieko. Tarp su nieko nesakys, nes jeigu avarijos atveju tu sužeisi žmogų, kažką padarysi, jo, kam priklauso ir kas kaltininkas. Tai va, šito žinau dėl vokiečių, bet taip ir nespėjau pasidaryti prieš kelionę. Tai va. O daugiau tai reiks pavalgyti. Gerai. Back to work. Ne. Varom miestą. Vakaras atėjo ir su Viktorija išlinom miestą. Pirmas dalykas, ką reikėjo pasidaryti, tai pasikelt droną ir pasižiūrėti, ar yra baidarė, bet kaip ir yra, viskas ok. Ta lankelė tokia gal užslaptinta, tai visai neblogai pasisekė ten prišvartuoti ją. Na, dabar atvarėm į centrą prie pačios aukščiausios katedros pasaulyje. 162 metrai. Ja truputį rekonstruoja. Koks pavadinimas? Ulme Münster. Ulmer Münster, jeigu lietuviškai.
Bet žiauri, žiauri. Spūdingai atrodo. Mastelis tai geras. Bet kadangi šiandien sekmanis, tai niekas nedirbo. Vokietijai. Tuščių žmonių. Mirtis. Na ir žinoma, aš kaip senas vilkas pažeidinėtojas taisyklių. Tenais galima pakelti Vokietijai tik 100 metrų, ne? Drono. Maksimum 100 metrų. Pradžiai 100 metrų pakėliau. Apskridau ją. Nu galvoju, reik daugiau. Iki 250 pakėliau. Dar įspūdingiau atrodė. Glowing in the dark, yeah, you're glowing in. Tai čia centro, bet centras, ne? Negaliu atsakyti. Čia arba tenai labiau link upės. Ai. Čia kaip ir pagrindinė aikštė, bet čia yra tai renkasi žmonės. Dažnai ten prie upės. Čia ateina tik turistai pasižiūrėti kažnyčiai. Čia kaip ir gauna šito miesto pažyba? Jo, mes daugiau nelabai kur turim. Mes taip nieko neturim, kad mes turim duonos ir kultūros muziejai. Ir Dunojų. Dunojų, jo, bet be šito tai nelabai ką turim pasaulyje. Ką dar turit? Mes turim patį kreiviausią viešbutį pasaulyje. Ar pačius kreiviausius svečių namus ir rašyti Gineso rekordų knygą. Pamiršau šitą paminęs. Toli čia? Tai varom žiūrėt kreivų viešbučių. O, normaliai. Šitas namukas? Jup. Eina savo, tai jis skaitosi pats kreiviausias namas. Kreiviausias viešbutis arba kreiviausias svečių namai, man atrodo, Europoje arba pasaulyje. Ten yra ženklas, jeigu neturiu. Bet tai matosi, pažiūrėk, jau vien čia. Bum, bum. Visa sija nulinkus. Ir čia ir dabar galima nakvoti. Ir dabar veikia, ne? Jo, čia normalus svečių. Normalus gerbis dabar nesvečių. Toks pakrypęs. Raktas pakabintas jo, tam, kad matytųsi, koks yra nuokrypis. Ai, nu jo, make sense. Jo, yra raktas, matai koks, eina savo. Normaliai sukrytas. Ne? Normaliai. Bet jisai natūraliai taip sukrito, ne? Jo, jo, nu aišku, kad jį pastatė normalų. No, jo, jo. Ir po to su laiku susmego. Nu geras. Toks kreivutėlis. Žinos pusės, kaip atrodo. Čia taip irgi biškį šokia. Va, kreiviausias pasaulio viešbutis. Guinness Beach. Guinness Buch. Buch. Šifestes Hotel Der Welt. Šifestes Hotel Der Welt. Nu beveik. Pastatytas. Eik tu, 1443. Jip. Wow, čia ta prasme jo senumas kaip tos katedros. Vos ne. Geras. Geras. Nu, šitą gan tiesi tokią sienelę. Bet šitą tokį irgi. Toks guzas. Aha. Tu savo, kaip atrodo, išrašau, tai šiuo kažkaip tai. Geras, geras. Nu, čia gulščiuko hebra nenaudoja statydami. Čia Ulmo simbolis. Jo, tas virbis yra Ulmo simbolis, jau yra visokių, jisai sakė, tos pačios formos yra. Jo. Bet įvairių spalvų, visur mieste jų pristatyti yra, legenda yra tokia, kai statė tą bažnyčią, darbuotojai turėjo į vidų nešti rastą, rastas netilpo taip skersai pro duris. Ir tada pamatė žvirbliuką, kuris neša kažkokį tai šapelį pasukęs, dabar smenu, kad ne taip eitų per duris, o tiesiai.
pamatė tą žvirbliuką, tada darbuotojai patys susivokė, ai, okei, tai rastą reikia ne taip nešti, o taip, tiesiai. Ir nuo to laiko žvirblis yra Urmo simbolis. Nes padėjo pastatyti bažnyčią. Ai, šitaip. Nice, gražiai, gražiai, čia žiauriai. Bet dar čia ne Bavarija, ne? Bavarija už Dunojaus. Bavarija yra lygiai, kuris nepiesi vidury Dunojaus. Galėsim pereiti ant kulto, yra žymė. Ir ten parašyta, kad į Baden-Württemberg arba pereikim Bavariją. Iš Bavarijos į Baden-Württemberg. Bet čia dar Baden-Württemberg. Špėclė. Špėclė kas yra? Jie yra kaip makaronai, bet iš tokios tešlos. Makaronai? Vakarieniai? Kažką rimtesnė. Nebent jiems porą patiekalų. Jie ne visai makaronai. Na gerai, kas dar yra be šnicelių? Ai, yra maultrašin, čia irgi yra šitas... Irgi makaronai. Ne makaronai, čia yra tokie kaip lietuviškai pasakytum. Dideli koldūnai, ta prasme, yra maždaug tokio dydžio, nu įvairiai, būna tokio dydžio. Panaši tešla į koldūnų, bet ne visai, su mėsa viduj. Čia yra irgi tradicinis šito vidurėjo. Tai okei, jiemu šito. Šitame. Jiemu šito. Nu, tu ką? Aš jums šnicelį, aišku. Šnicelį? Nes man net nereikia rinktis. Tai va, kažkokių dičkų kulių man užsakė Viktorija, bet prieš tai... Dozė sriubos, tai čia nais yra daržovės, buljonas. Čia yra jautienos sultinys, svogūnai ir labai labai smulkiai pjaustytas, nu lietuviškai galbūt lietinis blynas, bet nesaldus. Nu gerai. Ragauj. Tai čia šito regiono jau... Šito regiono, ne? Čia tradicinis kaipas. Jo, bet pavyzdžiui, Austrijoje irgi labai daug kur galima rasti. Paragauk pasakyti. Buljono su daržovėm. Gerai. Sribos dar nevalgiau kelionį. Nu, jau biškį sutemo, bet galiausiai atnešė mums valgyt. Tai čia yra... Maltašin, vadinasi. Kaip lietinė atrodo. Su karamelė plėti. Ne, jie net nesalbis, ten mes labai. Ir čia man atrodo kepinis saugunai. Pas tave šnicelis. Ir čia mažiukas šnicelis? Nu, man tai čia mažiukas. Mes jau turim specializuotą šnicelio kabinę, tai ne šnicelis dvigubai didesnis. Gal net 2,5 karto. Nesau. Nu, gerai. Cheers. Skanausiu.